ir ko tikėt, ką bedaryt, beribame pasaulį, ir kaip ten tą susivaldyt, kai viskas telpa saujo. Pašvėti blėviai tau į akis ir vėl patekti į transą. Ir ko tikėt, ką bedaryt, beribame pasaulį, kai tau meluoja į akis, o tiesa spaudžia saujai. Ir visi septyni dievai, kad visi padėtų. Na, mes turime čia savus keturis, žiūrėsim, kągi iš pranašaus. Beje, septyni skaičius yra daugelyje pasaulio kultūrų lemiantis sėkmę. Vytautai, kaip jūs, ar žmogus esate tikintis ženklais, ar tikintis labiau talentu? Žinot, man yra smagu, tik tai nelabai žinau, ar perskaitytų tai, ką jūs norėjot pasakyti ne lietuvio akimis, nes jie perskaitytų turbūt, kad čia yra juodi kažkokie slibinai ir atėjęs muikas, kur in ir jen. Ir man vat norėtųsi, kad tai būtų daugiau kosmopolitiška, daugiau, kad tai tą, ką jūs sakote, ką jūs transliuojat, kad tai būtų suprantama ne tik Lietuvai. Ir nežinau, kas tam galėtų pagelbėti, galbūt kūno, vėlgi, vizualizacija, tas, ką jūs norite pratransliuoti, pertransliuoti, kad tas įvyktų ir būtų perskaitoma. Nes jūs tą smuiką kėlėte tris kartus ir vis pamiršta, ai, dar nelaikas, dar, bet jau kėlėt. Ir man tokių buvo tokių niuksų, čia, kurie man trukdė tam. Jūs žinokit, yra labai sunkus, tai iš pirmo karto nepavyksta. Aš žinokit, aš turėjau pasiūlymą dėl smuiko. O jūs galėtumėt, kaip Robin Hoodas, jį pasikabinti vietoj lanko? Nugaroj. A, jūs pačia, norėtumėt, kad Robin Hoodas ir iššautų? Ne, tai palaukite, jeigu instrumentas yra, jis vis tiek kažkada iššaus. Tai aišku, kad galėčiau. Taip, ir man atrodo, būtų tikrai efektinga, kad ne mergina išeitų jums atbula, reiškia, į sceną, kas yra nelabai gražu, bet kai išeina, bet tarkim, galima išeiti už pakalių, bet jūs tiesiog paimtumėt ir išsitrauktumėt. Čia išsitraukėt strėlę, paskui pasidedat smuiką kaip lanką, paskui... Nu, vat aš manau, būtų efektinga. Tačiau sveikinu, kadangi tai yra kitas žanras šiandien ir aš tikiuosi, kad lietuviai kaip ir suomiai labai mėgsta šį žanrą. Ačiū. Bet kas buvo svarbiausia, kad tai, ką šiandien mes girdėjom ir matėm scenoje, vėlgi, tu viską dainavai iš širdies. Aš labai dažnai sakau šitą žodį, nes kartais tiesiog dainuoji, sudainuoji, pasirodo ir tuom viskas praėjo. Šiandien, aišku, be abejo, tai yra, vėlgi, išskirtinis gabalas, pavadinkim, kiek buvo prieš tai dainų. Ir stilistika, ten, rokas, nerokas. Ne esmė rokas, esmė, kaip žmogus tą visą dalyką paduoda ir kaip jisai tą dalyką atlieka. Tai va šiandien tikrai buvo...
stiprų, kietą, tikrą ir labai lietuvišką, kas yra labai, labai svarbu. Taip, scenoje buvo ne tik Vilius, bet ir Rokas. Aš galvoju, žvelgiant į tuos simbolius, labai čia jums tiktų Aistė Pilvelytė. Na tai galim mes susikoperuoti. Gal ir galit, nieks nežino, bet ką tikrai žino mūsų žiūrovai, kad jie gali lemti, ar pamatysime kitame atrankos etape Golden Monkeys ar ne. Čipkite savo telefonus ir jeigu jums patiko, balsuokite jų pasirodymo numeris 11. Na tiesą sakant, tikrai nemanau, kad šausim iš to smuiko kaip iš lanko. Bet šiaip į kitus komentarus, tai tikrai atsižvelgsim, nes kiekvieną kartą atsižvelgiam ir pabandom kažką geriau.